Dėkuoju, posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos. Prieš dvi dienas, kai buvo svarstomas valstybės biudžetas, iš šios Seimo tribūnos liejosi ugningos kalbos ir lavina kritikos dėl valstybės biudžeto. Šiandien mažų mažiausia keista yra girdėti, kai kalbame apie sodros biudžetą, raginimus būtent valstybės biudžeto sąskaitą keisti projektą, numatyti kitokias pajamas iš valstybės biudžeto jau perdengiant sodros biudžeto pajamas ir iš tiesų lyg ir atitrūkstant nuo žemės. Kviečiu visus kartu pagalvoti, kaip iki šiol valstybėje buvo sprendžiamos problemos siekiant stabilizuoti finansus ir įveikti finansinę krizę. Pirmiausia, valstybė taupė mažindama išlaidas investiciniams projektams, atlyginimams viešajame sektoriuje. Tai reiškia, kad ne tik valstybės tarnautojai ar politikai, bet ir mokytojai, gydytojai, socialiniai ar kultūros darbuotojai, pagaliau policininkai, gaisrininkai, kelis kartus šiemet tikslinant valstybės biudžetą, prisijėmė sumažintų atlyginimų naštą, nes krizę reikia įveikti. Krizę reikia įveikti visiems. Ir dabar, kai kalbame apie kitus metus, kai kalbame apie socialinės išmokas, kai kalbame apie būtinybę jas mokėti laiku, ar tai būtų pensijos, ar tai būtų motinystės išmokos, ar tai būtų laikino nedarbingumo situacijon patekę žmonės, ar nedarbo draudimo išmokos, ar pagaliau bet kokios kitos socialinės pašalpos, tai pirmiausia mūsų pareiga ir prievolė yra užtikrinti, kad jos būtų mokamos. Priminsiu, kad sodros biudžetas šiais metais nebuvo tikslintas nei karto. Priminsiu, kad socialinės išmokos šiemet, einant per pačią giliausią krizę, nebuvo mažinamos ir peržiūrimos. Dar kolegos, kviečiu, noriu priminti ir prisiminti, kad sodros situacija ne staiga, ne šiandien, ne per mėnesį savaitę ar per vieną naktį pasikeitė. Sodrai 2008 metai, būtent 2008, nueinančios valdžios ir artėjančios krizės metai, buvo lūžio metai. Prisiminkime, 2008 metus sodra pasitiko turėdama daugiau nei milijardo rezervą. 2008 metus sodra užbaigė išlaidų turėdama gerokai daugiau kaip milijardas didesnių negu surinktos pajamos. Iš buvusio rezervo liko tik prisiminimai, o įsipareigojimai prisimti rinkimų išvakarėse. Valstybės įsipareigojimai prieš piliečius dėja liko. Ir kai kalbame apie atsakomybę, tai iš tiesų turime visi pagalvoti. Šiandien keistai skamba priekaištai, išsakomi iš opozicijos atstovų, kad per ilgai svarstomi projektai. Stebimasi, kodėl taip ilgai svarstoma, kodėl tiek daug yra aptariama įvairiausių variantų, kodėl taip ilgai ieškomas logiškiausias sprendimas padėsiantis kitais metais užtikrinti socialinių išmokų mokėjimą. Mažiau stebintų, jeigu šalia to nebūtų girdima vis pasikartojantis priekaištai dėl pernelyg skubotų, neretai dar pavadinom ir naktiniais sprendimų 2008 metų pabaigoje, tarp kurių gerbiami kolegos buvo ir šių metų sodros biudžetas. Sodros biudžetas, kurį nueinantį vyriausybę kaip projektą paliko prognozuodama ir pajamas, ir išlaidas vienodas. Šiandien realybę turime tokią, kokią turime, ir aš manau, kad tikrai nereikia nei savęs, nei Lietuvos žmonių apgaudinėti, kad čia yra blogo valdymo pasekmės, kad krizė neturėjo jokios įtakos. Ir jeigu jau dabar balsuodami svarstymo stadijoje dėl sodros biudžeto projekto, gerbiami kolegos, galvosime tik tai apie asmeninius reitingus ar kaip gražiau pasirodyti prieš Lietuvos žmonės, o antrame plane paliksime savo sąžinę, suvokimą savo atsakomybės, kaip Lietuvos žmonės, kurie šiandien gauna išmokas iš to pačio sodros biudžeto, kaip gyvens po savaitės mėnesio ar sausio vasario mėnesiais, tai tada iš ties sakysiu, kad savo pareigas, kaip tautos atstovai, atliekame nedaramai. Prieš balsuojant kviečiu kiekvienam pasitarti pirmiausia su savo sąžine.